Žinai, kas man dar įdomu, kad užsiminėjom apie Tatko. Turbūt Tatko patenka į tavo kokį top 5 legionierių, su kuriais žaidėjai. Kas dar vat, yra iš tų tokių įsimintinų legionierių, su kuriais teko per visą karjerą būt, gal su kuriuo iki šiol palaikai ryšį, labiausiai įsiminė tokie žmonės? Tai vienareikšmiškai Ugo Videmonas. Nu, žaidėjas iš didelės vat, raidės ir didelė širdim. Nu, sakau, net kur paskutinės mūsų tos buvo lemiamos rungtynės su Sūduva. Ir auksinė šitos, ne, kur 20-ais laimėjot. Jis jau visą sezoną žaidė kamodamas kelio tų skausmų ir pas kelis daktarus čia Vilniuje darėsi tyrimus, jam tenais davė rezultatus ir ataskaitas, kažkur siuntė dar vis, ir gal iš 3 skirtingų daktarų sako, viskas, tu nežaisk. Sako, tau reikia tenais tvarkytis, nes tu, jeigu atžaisi, tas rungtynės, nu, tu gali iš vis taip susivaryti, kad galbūt net reikės baigti karjerą. Nu, ir žmogus, ne, vis tiek, 3 daktarai sako, tau nežaisk, jisai vis tiek tabletė pumpt ir įmušė, man atrodo, berods dar 2 įvarčius tose rungtynėse. Žinau, kad 3 ten Slavicka dar buvo įsikybęs į Kuprą, bet ne. Jo, man atrodo, baudinė ir ta 3. Jo, kur nubėgo. Nu, tai ir ant kiek parodo, kad dzin tą sveikatą aš noriu laimėti, man reikia rezultato. O dauguma, nu, atrodo, paskutinės jau rungtynės, jeigu legionierius taip, kas legionierius duona ragauja, tai galvotų, ai, kam čia man ardytis, nu, galbūt aš jau kitais metais, galbūt čia net nebūsiu. Nu, tu Škotijoje būtum taip nesidraskęs. Būčiau draskęs. O gerai, o kaip pats vertini va tokį požiūrį, nes dabar tas visai atsirūgo jam, nes dabar labai prastai jam ten visą situaciją, ir būdamas dar jaunų ganėtinai, jis jau kaip ir svarsto apie karjeros pabaigą. Kaip pats galvoji, ar čia, nu, at gerai, Šiptadas iš esmės užklausė, ar pats taip aukotumėsi ir ar aukojaisi, kad visą laiką kažkai nuskusminamųjų, ant tablečių, dėl noro iškovo trofėjų, nežinau, klubai, kuriame galbūt jau rytoj tavęs nereikės. Tai čia realiai buvo tas legendinis Arvido Sabonio, ar žengti ir daugiau nebeižengti, ar nežengti ir žaisti. O žinote, tas realiai, nu, tikrai pas Hugo dabar kiek bendrau yra labai ant ribos, jisai pasidarė operaciją, kelių kaip ir gerai, bet ten pėdai ragas yra, tai, nu, ta prasme gali būti, kad the last season šiais metais. Dar trumpai apie Sabonio, tą, žinote, Sabonio interviu, ne? Žengsite aikštelę, ne? Apie tą žurnalistą? Jo, tai tas žurnalistas po to interviu ten metų bėgi. Ne metų, po 10 gal senu. Linksmėsnė tėmų, gerai, gal kažką linksmėsnė. Davai, tu gerą baig bairis. Net valdai pokalbį nerealiai. Aš ten iš Jandekso skaičiau, tai ten kitaip biškį informaciją pateikti. Tai gerai, Hugo, kas dar patenka į tavo top listą legionierių? Nu, tai daug, dabar aš nenoriu čia paskui žaisti. Nu, Donis, pavyzdžiui, koksai. Tai aišku, Donis, tai Blagojevičius, Lukša. Šiaip Blagojevičius buvo toks tikrai žaliai baltas. Aš pamenu, aš buvau Lichtensteine su jumis, su Vadūzu lošėt. Ir atsimenu, ten po grajus, jau ten lobby sėdėm viską. Ir tiesiog jis iš oro atsistoja, pasiėmęs mano šaliką Žalgirio. Ir jeigu myli Vilnių, Žalgirį suplok. Ir galvojom, blemba, okei. Okay, nu, tipo, ne, nu, čia nėra fanų kažko, žinai, aš ten vieną sėdžiu, bet ir tais nežinau, kad aš ten fanas. Tai, nu, nefeikina, žinai, reiškia, jis tikrai atsimenu, jis ten po grajų, kai Sūduvai gavo tais metais, tai irgi ten visas apsiverkęs, tai toks tikras buvo, man labai, labai patikdo Slavko. Nu, toksai jo, man tokio charakterio. Nu, tikrai daug, nes aš vat, per tos 8 metus, tai jis čia įsivaizduokit tiek. Šimkovičius, tai Livijų, tai Mamadu, nu, tu čia galėtum vardyti, nevardinti. Tu tikrai buvo daug gerų legionierių Žalgirėje. Tai ta proga gal antrą klausimą? Jo, ta proga, kad apie... Čia dar tik pirmas? Hugo, šnekėjo, tai vydžiai mūsų. Miki! How are you, brother? Tell me, I have 2 questions for you. Biškį atsuk, sakė, Miki nori, nes tikrai sakė pradžiai, Miki. Miki, how are you, brother? Tell me, I have 2 questions for you. The first one, I want to see if you improve a little bit with my name, how to pronounce it. And I don't want to hear Yuga, Uga, I want to hear Hugo. So this is the first question, do you improve about it? And the second one, this is a little bit about me, because I want to know how it's possible at 37 years old, 36 when I was with you, that you were so explosive, so fast, so
So young, I mean, so young. I mean, I'm 30 years old and I have pain everywhere in my knee, in my foot. I'm so tired. I love football, but I'm so tired. So what is your secret, bro? This, I'm interested about it. See you, bro, and yes, want to tell you that I enjoyed too much to pass these years with you. What a legend, what a man, what a football player. Was very good time, bro. Nėra nieko sudėtingiau nei prancūzo šnekančio angliškai. Bet man patinka. Flemo, nieko nesuprantu. Aš per du kartus klausiau jo. Ugo vidimau. Bet aš rimtai klausiu, tu paskui, tai, nu, kas čia per klausimas, kuką savo vardo nepasakau. Ne, ne, jis ten, Uga, idį, rieko, sako, pusiau rusiškai. Nu, tai kaip gražiai reikia vardą pasakyti? Ugo. Ugo. Bet aikšteliai netaip, o kaip reikdavo aikšteliai? Uga. Uga. Kas, Vladimiras? Ne, kaip tu rėkdavai jam, kai atkreipdėmėsi norėdavai. Ugo. Ugo? Ugo. Matai, jis ir pyko dėl to. Nes norėjo, kad tu ir per grajo rėktum. Ugo, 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 Silvi plė. Ok, o antras klausimas. Kur ta paslaptis? Tai jis, vat, jo, klausė. Čia visi anglų suprant, jo? Ne. Suprantu. Kai jūs rimti tokie visi, aš nematau jūs. Nu, kur paslaptys, tai visą laiką reikia būti geros nuotaikos, žinoti savo kūną ir palaikyti sprokstamą jėgą, nu. Bet viskas va čia eina. Jeigu čia pavargsi, tai ir pavargsi. O taip turėdavau savo irgi programas ir eidavau į mišką ir pašaliuodavau ir į kalną pabėgiodavau, nes žinau, kad tai yra svarbu ir kol turėsi jėgos ir tą sprokstamą jėgą, tol tu būsi konkurencingas. O... Nes aš girdėjau, kad jeigu atsigersim į kuliūno kruvą, gyvensim, žinai. Jo, jo. Yra dar yra daryti tyrimai, kad Mikoliūno kraujas atjaunina, užgydo žaizdas. Ir šautinės irgi. Ir šautinės. Mikoliūno? Taip, taip, taip. Tai čia kaip Čiak Noriso? Visiškai, visiškai. O šiaip, nu, kaip sakai, viskas nuo galvos prasideda. Labai mažai šiaip šnekama apie tavo traumą, kai su Göteborgu, kai patyrei. Šiaip iš esmės tavo buvo 303 metai. Kur jau irgi, nu, nes jau visiškas jaunuolis. Kaip šiaip pačiam buvo galvoj viskas po? Ar čia blemba gal jau nebegrįšiu, arba grįšiu nepažaisiu? Kas vat sukos galvoj? Ar buvo toksai, kur ble, aš grįšiu ir kaip buvęs? Nes nu trauma neiš lengvų, kiek tu 8 mėnesius nežaidė. Bet va čia vėl viskas susideda nuo psichologijos. Ten buvo man tais metais, nu, nepaslaptys, su Valdu Dambrausku, ten, nu, mes dabar sutarėm viskas super, bet tuo momentu buvo, aš norėjau žaisti, net sezono pradžioje ten taip gavosi, tokie kaip nesusipratimai. Ir galiausiai aš tą sezoną mažai žaidžiau. Ir viską, nu, aš per treniruotes visą laiką esu toksai, kad turiu darbą, tvarkingai pavyzdį rodyti, tvarkingai treniruotis, bet viduje, nu, tas toks emocinis negatyvumas kaupėsi. Ir galiausiai tau, vat, nei šio, nei šito, ten per treniruotę, man pokštelėjo tas kryžminis į plyšo. Nu, aš dar ten galvojau dar vis susitvarkys, galbūt tai tik dalinis plyšimas. Nu, ir galiausiai tuose vat rungtynėse nusitraukiau galutinai. Bet viduj, aš žinojau, kad aš dar sugrįšiu, aš įrodysiu, kad aš galiu ir aš, kad buvau dar, nu, kad įrodysiu, kad tikrai dar daug ką galiu parodyti kaip žaidėjas. Ir man tas viduj vat, buvo nusistatymas, kad aš sugrįšiu ir aš įrodysiu. Bet kaip manai, jeigu nebūtum, tarkim, patyręs tos traumas, būtų taip labiau, kad sėsliau ir nueitum. Ir va čia tas buvo gal ir impulsas, kad vat, iki tiek metų loš tokiam lygi ir gerai. Gal tiesiog nebūtum traumas, gal traum 5 sakytum, ai gana. Nu, bet to, nes čia naujas iššūkis tau toks buvo gavas. Nu, tai čia aš mano geležinė taisyklė, vat, viskas, kas įvyksta, viskas tik mano naudai. Nu, okay. čia galbūt kas tau įvyksta, tavo naudai. Nu. O ką Vilma su Nikoličium kalbėjo, nes buvo draugiškos rungtynės, paminėti renginiui ir mėnesis iki Europos vienas grajokas patiria traumą, kur metam iškrenta. Nepamenat, ką aš neikėjos, nebuvo, kad nahu daugiau turim draugiškų rungtynių gyvenime. Ne, nu, čia futbolo dalis, tai ar čia vienas, tugi čia negali nuspėti. Tai tiek žaidėjų ten tos tokios traumas kartais net, nu, ir treniruoti gali atsitikti bet kur. Tai čia yra futbolo dalis tos traumos ir čia bet kuriam metams bėgant atsitinka.
Ir dar apie tą tokį ilgamžiškumą, aš pamenu, kai tam pačiam Lichtensteine buvom ir jau tam pačiam pasėdėjime ir kažkaip jau ten taip ilgiau sėdintus, kaip blemo hebra. Aš kitų neatsiminsiu, žinai, aš ten sėdėjau, kai lokatoriais klausiau viską, ką visi išneka. Bet sakai, nu šito aš labiausiai pasilgsiu, kai baigsiu karjerą. Tos rūbinės, pergalių, ten to buvimo kartu ir panašiai. Čia buvo 18. Tai jau tada kažkiek gal mąstei, kad va, čia sezonas 2 dar pažaisiu išteks, ar nebuvo dar minčių. Nes jau tokias iš to, ką sakyti, atrodė, kad nu, neplanuoju ilgai žaisti. Nu taip, nu aš tikrai negalvojau, kad aš iki 39 taip žaisiu. Nu, bet... Paskui aš nežinau, kiek pas mane paskutiniai, gal 3 metai, 3 berods paskutiniai metai, nes palauk, 3, 2, jo, paskutiniai 3 metai jau buvo tik kontraktas tik po metus, nebuvo tenais 2 metų. Nu, metus, davai pasižiūrim po metų, metus atvarai, žiūri, nu dar yra energijos, noro, jėgų, yra dar, nu davai dar metus, dar, ir va tai va, o paskutiniai metai jau, nu jau viskas, jau supratai, jau ėjai link to. Gerai, video gal ištraukiam dar vieną. Galim traukti, kurį nori. Blondina. Blondina? Didžiai? Kas didžiai žinos, kas... Jo. Dabar galvo, kuris blondinas? Dabar domas tiesiog. Labas, Valiuk. Būtų įdomu išgirsti istoriją, kodėl tu vieną kartą atvažiuoji treniruoti su motoroleriu. Papasakok. Kažkas įdomesnė. Neimk neužgolinio alaus. Vandens, jeigu nori. Vandens. Prašau. Ne, bet čia kas toksai? Neokolinis alaus. Tu reklamą čia, padarysi? Galvo? Drąsiai gali reklamuoti, jeigu... Tai labai skanus Victoria Sin. Oi. Labai skanus, bet dar neragavęs. No. Labai įdomi istorija. Jau man troplauk, man jau būdos negausi, ne? Kontraktas jau baigėsi, ne? Nu, neaiškai, jeigu ten kaip kukis pasirašiai 5 metam. Mes, futbolininkai, iš tikrųjų labai daug aukojam, nes kai visi savaitgaliais ten švenčia, kažkur su draugais, sėdi, šašlykus kepa, mums dažniausia būna savaitgaliais rungtynės ir kiekvieną savaitgalį treniruotės. Nu, ir man taip buvo toks nutikimas, kad pas mane namuose darėm tokį vakarėlį draugų ir... Kepiam ir šašlaikus, ir prie šašlaiko ir raudonas vynas. Nu kad kraujai padeda. Vat, ir užsidėjom, labai smagus buvo šilta naktis, ten gal naktį buvo tik 20 laipsnių. Nu ir kažkaip, vat, nu, prisipažinsiu, buvo smagu ir nu, užsidėjau, per ilgai užsidėjau, iki 5 gal kažkur. O treniruotė kelinta? Treniruotė 9, pusė 9 jau tu turi būti vėliausiai... treniruotėje atvykęs, nes be 15:09 būna dažniausiai prieš treniruotę susirinkimas, jau aptariamas treniruotės planas. Ir, nu ką, miego. Nu galvau, na, jis vis tiek numiegot, nu reikia pamiegoti kažkiek. Nu ir taip miego ir kažkoks, va taip nežinau, gal tas korangelas šalia manęs yra, taip balsas kelkis. Vilimos balsu. Nu, pasižiūriu, kažkas jau taip pramerkiu, galvoju, kažkas ten, jau tokia vidinė, kažkas negerai, per šviesų. Šis legendinis yra kur. Pasižiūriu laikrodį, po 8, gal buvo 12 berods, galvoju, taks, man nuvažiuoti iki treniruotės, nu, kai kamščių nėra, 20 minučių reikia, mažiausiai. Nu taip, 20 minučių jo, plus minus. Galvoju, taks, nu, į tą jau. Pusė nespėsiu, pavėluosiu. Galvoju, bet reikia suspėti, bet nors į rūbinę į tą be 15. Nu ir kai kurie draugai liko pas mane miegoti, kiti draugai irgi į kiemą buvo atvažiavę ir išvažiavo namo miegoti, bet mašinas paliko, nu, nes tvarkingai, jeigu vyną išgerėmės, tvarkingai nevažiuojam, girti už vairo, taksi, viskas. Nu ir paliko pas mane kiemą mašinas. Nu ir aš jau čia greitai veidą nusiprausiau, išlėkiu į kiemą, žiūriu, užstatytos mašinos su nu, to draugo, kuris išvažiavo namo. Greitai bėgu, žiūriu, mašiną užrakinta, raktelių nėra, laikas tiki. Žiūriu, jau čia pusė, ką daryt, nu viskas, nes kol iškviesiu ten boltą, galvoju taksi, nu, ten, aš vis tiek gyvenu ten šiek tiek už Vilniaus miesto,
Galvoju, nu, savaitgalis, čia taksi 20 minučių, nu, vieno žodžio, bet aš turiu suspėti į treniruotę. Ir taip dairausi, dairausi ir žiūriu sūnaus motopirką. Stovi kėmė. Mopedas, nu, šalmo nėra. Neregistruota. Tai pasiėmė tą vaikišką, kur dviračių, žinai, dukros. Nu, jinai dar kažkaip neužregistruota. Ir žodžiu, galvoju, nu ką daryti? Kūriu, žiūriu, įsikūrė, jėst, kontaktą. Nu ir viskas, ir lėkiu, nu ir viskas, važiuoju. Dairausi, čia, jeigu galvoju, jeigu čia policija galvoju, kur čia bus pabėgimo planas. Nu ir nieko, atvažiavau, suspėjau. Atvažiavau į stadioną, plaukai piestu. Čia, žinot, kai būna šarytės, kurioje tai bėga, kai be šalmo važiuoji. Ašarytės išbėgusios. Nu ir viskas, kaip tik pasiparkoju stadionę ir žiūriu, iš tunelio išeina treneris su Vilma. O kas treneris čia buvo? Čia Burnas jau buvo treneris? Ar... Ne, tai čia buvo šiais metais. Ai, čia šiais metais, okei. Okay. Tai karšta vasara šiais metais. Ne, seniau čia. Nu ir viskas, atėjau ir sakau, tiesiog iš visgi, ko čia man meluoti? Nu, vis tiek jau, nu, 39. Nu ir viską paaiškinau gražiai, nu. Taip iš karto užtvirtinau, kad treneri štraf 50 eurą, kad iš karto užtvirtinau, kad neskaitų, nu kiek, 50, vot. Okay, o apie okay. Tos štraf ir nuobaudos kalbant, kas, gerai, gali nevardint pavardėm, bet kokia buvo didžiausia suma vieno žaidėjo, kuris daugiausiai nuobaudų gavo per sezoną? Pauk, draugui galim paskambinti? Galima. Man atrodo, šiais metais... A, tai palauk, tai vienas čia sėdi. Varei, kakelk ranką.